Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Don Vito Vitas Karofas. Red Corner Sergejus Kuralda. Šį vakarą laidos Bušido ringas svečiuose Lietuvos Bušido federacijos prezidentas Donatas Simanaitis. Apie praėjusį turnyrą kalbėsimės visiškai netrukus. Mantas Kondratavičius. Nikolai Garbus, official weight 88 kilos. Mantas Kondratavičius, 87.8 kilos. Thank you very much. Face front. Mantas Kondratavičius, kovotojas iš Moldovos, mes jį anksčiau jau buvo matėme Bušido narve, dėl to, kad jis kovojo prieš būtent Sergejų Maslobojevą ir tada toj kovoje Sergejus laimėjo, bet tikrai nelengvai laimėjo, labai sunku, kai viskas ten sekėsi, bet tikrai, kai žinome visi Sergejus Maslobojevo charakterį ir jisai privertė savo varžovą pasiduoti, bet dabar jaunasis Mantas Kondratavičius išėjo su juo ir ką padarė? Padarė rekordą. Tai tokiais rekordais gali pasigirti tik tai vadinami už Atlanto turnyrą UFC, kur ten nakautavo gal McGregoras ten per 9 sekundės, o Mantas Kondratavičius sumušė visų būtent Bušido istorijos rekordą, tai per 6 sekundės nakautavo savo varžovą su šuoliu iš kelienio, tai faktiškai tikrai vau. Tai datas nakautas, aš manau, kai socialiniuose tinkluose labai ilgai vaikščios ir galima tik tai džiaugtis, kad tas kovotojas, jaunas kovotojas, jisai pradėjo nuo Bušido SWAT turnyrų, aš manau, prisimenu, kada jį mažą ir būtent Mantas Kondratavičius tikrai praleido ne 10, net gal ir daugiau turnyrų būtent SWAT ringe ir dabar išaugo į patį aukščiausią lygį. Tai faktiškai sveikinu Mantą Kondratavičių su įspūdingu nokautu ir rekordu. Tai daugiau neturiu ką pakomentuoti, labai gražu. Sunkiasvorių divizija Tomas Pakutinskas prieš Soso, prieš Gruzijos sunkiasvorį, prieš Gruzijos Ušu Sanda čempioną ir tikrai su puikiu Sherdog rekordu MMA. Ir nustebino man Tomas su savo noru laimėti, su savo agresyvumu, su tam masė 130 kg, kaip buldozeris ėjo į priekį ir gal privertė pasimesti Gruzijos atstovą dėl to, kad jis toks jo pačio stiliaus kovotojas. Gerą taktiką parinko būtent Tomas Pakutinskas dėl to, kad ta kova jo, jisai visą laiką gal daugiau pasiboksuodavo pradžiai, paskiau eidavo, dabar be jokio žvalgybos. Tokia taktika pasižymi būtent ir Sosojo.
ir Gruzijos atstovas sportininkas ir kai jis gavo tą patį, jis pasimetė galbūt ringė, dėl to prasileido iš kelio smūgį ir parkritus ant žemės, aišku, Tomas užbaigė savo darbą. Tai kas ką besakytų, bet Tomas iš tikrųjų turėjo labai stiprų varžovą ir labai pavojingą varžovą, o susitvarkė su savo jauduliu ir tai rodo, kad iš tikrųjų jisai darė, ruošėsi šiom varžybom labai ilgai, labai daug ir tikrai atidavė daug energijos. Ir jo tas pasiruošimas atnešė vaisių ir atnešė puikią pergalę. Ir tikrai tą sunkio svorio susidūrimą galite susilietinti, pasižiūrėti ir visą tai Prime Fight HD kanale, GO3 platformoje. Tikrai pasižiūrėkite šią kovą ir tikrai bus labai įdomu. Bruno Borges, kovotojas iš Portugalijos prieš Samuelį Sorokovą. Samuelis Sorokovas tai yra sporto klubo Dainralfas atstovas ir Samuelis tikrai ne vieną kovą kovojo jau didžiosiose arenose ir svatų veteranas, bušido svatų veteranas. Ir tikrai užaugo jisai iki top lygio kovotojo, kadangi jisai tikrai susitvarkė su sunkia užduotimi. Portugalas buvo labai stiprus varžovas ir būtent pakeitė savo kovojį, savo taktiką. Būtent Samuelis šį kartą neskubėjo, galvojo, žiūrėjo, bandė apgauti savo varžovą ir jam tai sekėsi. Ir tikrai sveikintinas visa komanda, trenerį Dainių Daukšą, kad iš tikrųjų paruošė šį kartą tikrai gerai ir girdėjau pats kaip kampe treneris būtent Dainius šaukė neskubėk. Galvok šaltą galvą. Būtent vat, šaltas protas ir laimėjo ir taktiškai apžaidė ir Samuelis laimėjo prieš labai stiprų varžovą, tai tikrai įdomi kova ir taktiška, sakykime, dviejų taktikų kova ir kai taškas po taško ėjo Samuelis iš savo pergalės ir teisėjai pelnytai skyrė jam pergalę. Tikrai turime daug talentingų kovotojų ir tai yra aš pavadinčiau kylančio žvaigždės. Yra, sakykime, daug kartų keičiasi, bet vat šitus kovotus jis išdėmėkite, bet kaip be būtų gaila, jiem teko kovoti kartu ir teko įrodyti, kuris iš tikrųjų stipresnis. Tai Arnestas Naujokas iš sporto klubo Žvėris iš Palangos, tai labai talentingas sportininkas ir tikrai aukšto lygio, jaunas. Ir taip pat jaunas ir labai talentingas, tik kito stiliaus, būtent sportininkas iš Shotokan karate, atsiprašau, ir būtent iš Kauno, iš Toros, tai yra Gustas Dimša. Du kovotai skirtingų stilių, karate stilius, kickbokso stilius, ir ta kova, aš laimėjau tą kovą taškais teisėjų sprendimų Gustas Dimša, bet aš ją vertinčiau lygiomis. Tai tikrai dviejų lygių atletų kova ir dviejų naujų talentų kova, sakykime, tai šį kovotai tai yra jų pirmieji žingsniai didžiosiose arenose, tai faktiškai apie jų sužinos labai greitai visas pasaulis, dėl to, kad jie gali kovoti su bet kuo. Tokio lygio kaip Arnestas Naujokas, jis gali susitikti su bet kuriuo kovotoju, kuris jau yra labai gerai žinomas, sakykime, kovos menų pasaulyje. Tai faktiškai labai, labai įdomi kova ir tikrai ją reikėtų pasižiūrėti ir pasižiūrėti, kaip nereikia daryti klaidų, kaip judėti į priekį ir teisingai judėti į priekį. Tai faktiškai šie du kovotojai jauni tikrai jau labai daug ilgai sportuoja ir
pademonstravo viską, visą grožį savo kovoje. Tai labai įdomu, labai įdomi kova. Įsijungite Prime Fight HD kanalą, GoTV platformoje ir pasižiūrėkite šios kovos visus įdomiausius epizodus. Don Vito Vitas Karofas. Red Corner Sergejus Kuralda. We'll be right back.